Sveiki visi šiuo metu leidžiantys laiką prie savo kompiuterių ar išmaniųjų įrenginių ekranų. Čia Kauno maratonas pristato jums seriją vaizdo siužetų apie bėgimą ir ne tik. Kalbinsime bėgikus ir visus, kas yra bent kiek susijęs su judėjimu greičiau nei pėsčiojo žingsniu. Na, o šiandieną šalia mane sėdi Kauno maratono idėjos autorius, iniciatorius, pradininkas ir veikiausiai vienas pirmųjų šio maratono organizatorių Algirdas Pukis. Algirdai, sveiki gyvi, malonu sutikti jūs čia mūsų improvizuotoje studijoje Hepspace. Sveikas, Tomai, malonu ir tave čia turėti. Iš tiesų, tikriausiai nesuklydau sakydamas, jog būtent jūs esate tas idėjos pradininkas, kuriam pirmiausiai toptelėjo mintis, jog Kaune galėtų vykti maratonas, kuris šiandieną turime, iš tiesų, masinę didžiulę bėgimo šventę, Citadelę Kauno maratoną. Kaip ta idėja gimė, kada, kur, kaip tai vyko? Taip, šiemet jau darysime mes 6-ąjį Kauno maratoną, tai iš ties daug kelio nuo to laiko nueita, pati pirma mintis, tai gimė mums 2010-2011 metais užgimė tokia mintis, kad labai keista, kad Kauno miestas, toks didelis miestas, mūsų gimtas miestas, neturi maratono bėgimo. Būdavo Kaune įvairiausių tuo metu bėgimų, bet jie didžioji dauguma būdavo ar tai parkuose, ar tai už miesto, tiesiog ne viešoje erdvėje kažkur. Tai mums labai smagu, kad pagaliau mums ta mintis gimė ir 2013 metais mes jau ryžomės imtis lemtingo to žingsnio ir pradėjom organizuoti patį pirmą Kauno maratoną. Pirmasis maratonas, jis, jeigu teisingai pamenu, tikriausiai kaip ir antrasis startavo Nemuno saloje, ar ne, šalia mūsų Žalgirio arenos, vėliau tai šiek tiek keitėsi. Kaip sudėliojate tą trasą? Kur turėtų driektis, per kokias vietas turėtų driektis maratono trasa? Iš ties kadangi buvo pirmas renginys, pirmas mano organizuotas bėgimo renginys, tai pats sunkiausias dalykas turbūt buvo pradžioje išsirinkti būtent trasą. Labai norėjom pirmą renginį startuoti prie Žalgirio arenos, simboliškai, Kaune prie Žalgirio arenos, man atrodo visi sutiks, kad tai buvo gera mintis. Ir pirmąją trasą darėme 10 km ir pilnas maratonas bėgo 4 ratus. Tai norėjom labai parodyti Nemuną ir kažkiek Kauno miesto, senamiesčio, Laisvės alėjos. Tai būtent taip ir stengiamės daryti. Trasa ir vingiavo palei Nemuną, o po to bėgome per pėsčiųjų tiltą į pačią Laisvės alėją ir Laisvės alėjoj dar sukome ratus. Tai toks įspūdingas buvo visai bėgimas, ypač atsimenu tos pačius pirmus kadrus, kai būtent nuo pėsčiųjų tilto iš Nemuno salos žmonės bėga į Laisvės alėją. Iš ties įspūdingi kadrai ir pamalonina iki dabar tą širdį. Prisipažinsiu, pats esu dalyvavęs didžiojoje dalyje iš 6 jau įvykusių Kauno maratonų ir jūs atsimenu ne tik kaip dalyvį, bet ir kaip aktyvų sirgalių. Ne kartą mačiau stovint greta trasos, plojant visiems dalyviams ir aistringai palaikant, už ką be abejo ir aš ir kiti sirgaliai tikriausiai esame dėkingi, bet esate tuo pačiu ir dalyvis, greta visų organizacinių rūpečių. Ar esate nubėgęs Kauno maratoną jūs pats? Pačio Kauno maratono visos pilnos distancijos nesu bėgęs, ilgiausia distancija, kurią bėgau, tai buvo pernai. Kartu su broliu bėgau 21 km, tai yra pusmaratonį, tai buvo ilgiausia distancija, tai galbūt proporcingai kiek mažiau organizacinių reikalų šiam dienom tenka man, tai tiek ilgiau galima ir distanciją pailginti. Pirmus maratonus tiesiog nebūdavo nei vienos minutės laisvos, kad įterpt kažkur dar bėgimui laiko, tai stengdavausi maksimaliai į trasą bent jau išeiti, kaip ir pats sakai, palaikyti. Tai tiek starte būdavau, tiek finiše stengdavausi su didžiąja mase žmonių būti ir nuvažiuoti bent į vidurį trasos, pasižiūrėti irgi kaip bėga, tai kad net tuščiai stovėtai stengdavausi labai palaikyti visus žmonės. O pernai metais džiaugiuosi, kad pagaliau pavyko išbėgti bent jau pusę maratono ir turiu tokių vizijų, kad kada nors galėsiu Kaune įvykti ir visą maratoną. Ar gali būti taip, jog kada nors Kauno maratonas drieksis nepasikartojančią, o vientisą vieno rato trasą? Tai yra mūsų tokia ilgalaikė svajonė, bet tai yra pakankamai sunku techniškai gyvendinti, nes 41 km ratas, tai yra praktiškai visą miestą mes turim apibėgti, jau dabar mes apibėgam didžiąją dalį, tai čia techniškai labai sudėtingas. Mano šiokia tokia svajonė yra, kad bus kaip Kaunas Europos kultūros sostinė, tai būtent tuo metu tą ir padaryti ir kuo daugiau bendruomenių prabėgti, taip kaip New Yorko maratonas bėga 5 boroughs savo, tai jeigu Kaune pavyktų visus rajonus apibėgti su ilgu 42 km 195 metrų ratu, tai būtų išties įspūdinga. Turim laiko pasiruošti. Laiko pasiruošti iki 2022 dar šiek tiek turime.
Šiemet trasa ji nebus visiškai tokia pati kaip įprastai. Turime šiek tiek korekcijų, šiek tiek naujovių, kaip žinia, Kaunas aktyviai tvarkosi ir labiau paiso ne bėgimo renginių, bet metų laikų, kas yra neišvengiama tiesa. Kokios korekcijos ir ką turėtų žinoti dalyviai, kaip šiemet drieksis pusmaratonio ir maratono trasa? Tai iš ties šiemet Kaune be galo daug pertvarkų ir pernai buvo ir panašiai, bet kol kas nepaliesdavo mūsų trasos arba mes būdavom kažkur labai arti tų pertvarkų. Algirdai, pripažinkim, ne kasmet į Lietuvą atvyksta popiežius, kuris šiemet viešės rugsėjį Santakoje ir dėl to Santaka jau yra pradėta remontuoti. Ir tiek ir Santaka, tiek ir Nemuno krantinė, kuri irgi jau būdavo tokios šiokios pavargusios būklės, tai labai smagu, kad atsiremontuos, bet šiuo metu turim galvos skausmą, kaip pakeisti tą trasą, nes mūsų trasa visą laiką būdavo AIMS atestuota, galima būdavo daryti rekordus ir panašiai, tas atestacijos trunka 5 metus, tai šiemet mes tikrai keisim trasą, dabar dar nenoriu tiksliai kaip atskleisti, kaip keisim, bet turim vilčių, kad vėl galėsim grįžti į Laisvės alėją, nors su kokios pusės kilometro distancija, kas būtų be galo smagu ir esam pasiryžę viską dėl to padaryti, kad tik tais pavyktų mums tą grįžti į Laisvės alėją. Regis pastangų teks įdėti irgi nemenkai, nes Laisvės alėjos irgi laukia kitas rekonstrukcijos etapas. Šiaip ar taip, Kauno miesto širdis be bėgikų turėtų neapsieiti ir tikimės, kad šiemet taip ir bus. Ir beje, viena iš korekcijų yra tai, jog bėgikai ir į vieną, ir į kitą pusę bėgs Rotušės aikšte. Tai yra gera žinia visiems žiūrovams, kurie galės visą virtinę maratono ir pusmaratonio bėgikų pamatyti daugiau negu vieną kartą, būdami toje pačioje Rotušės aikštėje. Taip, tai Rotušės aikštę mes persikėlėm savo renginio centrą 3 Kauno maratono metais. Ir tai išties buvo didelis toks kokybinis ir viešumo, jeigu taip galima pasakyti, šuolis, nes Rotušės aikštė vis tiek yra centrinė miesto aikštė ir ten startas ir finišas išties yra įspūdingas. Visi užsieniečiai, kaip atsiliepimus rašo, tai būtent starto ir finišo zona toj Rotušės aikštėje labai giria ir rekomenduoja savo kolegom prabėgti. Mes labai džiaugiamės ten būdami ir kuo daugiau mes galim pro ją vingiuoti, tai tuo yra smagiau žiūrovam, nes jie koncentruotai vienoje vietoje gali žiūrėti dalyvius prabėgant ne vieną kartą, bet net 2 kartus. Tai labai smagu dėl to, kad galėsim ir pirmin, ir atgal Rotušės aikštė šiemet. Ir iš tiesų, kalbant apie svečius iš užsienio, šalia manęs yra tos įspūdingos ir iš tiesų, patikėkite manimi, nelengvos taurės, kuriuose tenka pripažinti, jog turime daugiausiai nugalėtojų būtent svečių iš užsienio. Štai 2013-aisiais matome mūsų lietuvės, daugeliu gerai žinomos bėgimo veteranės Sados Bukšnienės vardą ir pavardę, o toliau viešnia iš Ukrainos, Didžiosios Britanijos, Kenijos ir Rusijos yra laimėjusios Citadelę Kauno maratone, o tarp vyrų, taurė dar sunkesnė. Čia situacija kur kas geresnė. Tomas Venskūnas, Aurimas Skinulis, tuomet svečias iš Kenijos ir galiausiai pernykštis Lietuvos maratono čempionas Mindaugas Viršilas. Kągi belieka tik tai spėlioti, kas šiemet pretenduos į šiuos galingus ir tikrai įspūdingus ir išskirtinius trofėjus. Tačiau reikia pripažinti, jog kiekvienais metais Kauno maratonas tų svečių iš užsienio sulaukia vis daugiau ir daugiau. Vadinasi, mes tampame šis renginys Citadelė Kauno maratonas miesto vizitinė kortelė, kuri kviečia ne tik turistus, bet ir bėgikus, sportininkus atvykti čia. Taip, tai maratono turizmas iš vis toks yra kaip reiškinys pakankamai gajus, bet be abejo visada į 1., 2 maratoną mažiau atvyksta žmonių, nes nėra rekomendacijų, nėra atsiliepimų užsieniečių. Ir dabar mes labai džiaugiamės, kad pirmais metais, jeigu aš dabar nesuklysiu, buvo apie 60 žmonių, o paskutiniais metais apie 400 iš užsienio atvykusių žmonių. Tai išties įspūdingas pasikeitimas. Dėl pačių laimėtojų tai visada yra didelė labai kova tarp Lietuvos ir ne Lietuvos bėgikų. Tačiau maratonas tokia distancija, kur sportininkas maksimaliu tempu gali nedaugiau 2 kartų įveikti per metus tą distanciją, tai ne visada ir mūsų geriausi olimpiečiai, tarkim, gali sudalyvauti pilnoje distancijoje Lietuvoje, kai kurių laikas lietuvių olimpiečių yra netgi geresnis negu mūsų trasoje pasiektas, bet jie aukoja savo namų renginį, tarkim, olimpiados pasirengimui ir pasaulio čempionatui, tai mes stengiamės tarp to balansuoti, bet pusės maratono distancijoje daug dažniau
laimi lietuviai ir išties įspūdingais rezultatais. Tai mes džiaugiamės ne tik, kad didėja mūsų tarptautinis žinomumas, bet ir mūsų bėgikai tarptautinių lygių pakankamai konkurencingi darosi pastaruoju metu, ko nebuvo labai ilgą laiką, tai mes labai džiaugiamės kartu su jais. Na, aš labai linkiu, kad Remigijaus Kančio ar kažkurio iš kitų žinomų ir pajėgių Lietuvos maratonininkų rankose pagaliau atsidurtų šis trofėjus, kurį beje aš laikau taip gana nelengvai, prisipažinsiu, o tuo metu renginio ambasadorius, olimpietis Virgilijus Alekna, esu matęs, kuomet tiesiog lengvai ištiesta ranka, jis jį įteikia nugalėtojams ir tuomet nugalėtojams nusvyra rankos jį paėmus. Tai iš tiesų visiems žiūrovams, norintiems gyvai pamatyti šios trofėjus, birželio 10-ąją reikia atvykti į Kauno Rotušės aikštę. Iš visos Lietuvos ir ne tik, ar ne? Jeigu nedalyvauti, tai bent jau palaikyti. Žinoma, geriausiai tai būtų dalyvauti, nes pasirinkimas tikrai platus. Turime 5 trasas. 1,5 km, Intermedix 5 km, SDG 10 km ir toliau, žinoma, pusmaratonis ir Citadelė maratonas. Kurią distanciją šiemet rinksitės jūs? Aš turbūt vėl stengsiuosi bėgti pusę maratono distanciją. Tai mano tokia mylimiausia distancija, nes ją galima į metus subėgti šiek tiek daugiau kartų, net jeigu ir mažiau pasitreniruoji, bet tuo pačiu reikia ir pakankamai daug pakentėti. Tai mano mylimiausia distancija, plus bėgi vieną ratą, apibėgi visą miestą, pamatai sirgalius, pamatai fanų zonas. Mes kas stengiamės dar labai padaryti Kauno maratone, kad nebūtų liūdna bėgti bėgikam ir šiek tiek nubėgus toliau nuo Rotušės aikštės. Tai kiekvienais metais kviečiamės į pagalbą muzikinės stoteles arba palaikymo stoteles. Tai šiemet, jeigu nesuklysiu, bus bent apie 20 tokių stotelių, kur galima bus prabėgant pasikrauti energijos, kas kiekvieną kilometrą, kai jau būna išties sunku, pavyzdžiui, kokiam 17-18 km Jonavos gatvė bėgant link Rotušės aikštės, jau matai bokštus, bet tas sunkumas ateina, tai išties, jeigu yra geras palaikymas, tas priduoda energiją. Kauno maratone organizuojant trasą, kad ir kaip norėtųsi to išvengti, vis dėlto nepavyksta ir tai yra natūralu apsieiti be gatvių užtvėrimo. Tenka uždaryti Vytauto Didžiojo vadinamąjį Aleksoto tiltą, tenka šiek tiek blokuoti Birštono gatvę, ar ne, bent jau per startą. Ir regis yra ir dar keletas vietų. Taigi sunaudojate nemažai metalinių užtvarų, tai yra tvorelių, nemažai stopjuostos. Galbūt kada nors yra tekę paskaičiuoti, koks tas yra skaičius, kiek šimtų ar tūkstančių metrų ar kiek kilometrų tenka pasitelkti tų užkardų, kad pavyktų tą trasą padaryti saugią ir visiems gerai žinoma, suženklintą, matomą. Tai kiekvienais metais tą darom, skaičiuojam. Pirmi įspūdžiai tai buvo labai keisti, kaip pirmus metus organizavom ir suskaičiuojam, kad stop juostos reikia 40 km. Tai galvojam, kažkokią klaidą įsivėlę, gal čia netaip skaičiuojam. Bet po to užsisakėm ir iš tikrųjų apie 35 km stop juostos mes sunaudojam. Tai ten įspūdingas kiekis tų ritinėlių yra stop juostos, o tvorų tai skaičius be abejo didiname, nes didėja visą laiką ir dalyvių skaičius, ir gatvių papildomų, kur dasijungia, ir trasa išilgėjo. Tai paskutiniu metu šiek tiek virš 1000 tvorų, 2,5 metro ilgio tvorų mes sunaudojam užtvert trasą. Jeigu jas virtinė išstačius, 2,5 km. Apie 2,5 km. Ir tai išties įspūdingas darbas yra tiem būtent mūsų savanoriam, kaip mes juos vadinam, arba ūkio skyriaus žmonėmis. Tai bent kokį apie 20-25 vaikinai tas tvoras išstatinėja vos ne parą laiko ir po to vos ne parą laiko turi surinkti ir dirbti ir naktį, ir per lietų. Tai išties įspūdingi tokie darbai. Tai pirmus metus, kai matėm tą visą fizinį darbą, tai buvom labai nustebę. Po to metai su metais vis didinavom kiekį tiek žmonių, tiek to. Tai dabar jau lengvai susitvarkom, bet pirmi porą metų logistiškai tikrai sudėtinga. Jūs užsiminėte apie didinamą žmonių, tą žmogiškųjų išteklių kiekį. Tai iš tiesų labai įdomu, Algirdai, paklausti ir noriu paprašyti, kad praskleistumėte šiek tiek paslapties šydą nuo organizacinio aparato. Kaip atrodo ta vidinė virtuvė? Na, daugeliui rečiau dalyvaujančių arba pirmą kartą galbūt dalyvaujančių bėgimo renginyje atrodo, na kągi čia, suorganizavai koncertą, paskelbėjai startą triukšmingą, paskelbėjai dar triukšmingesnį finišą, įteikėjai taures ir baigta. Bet toli gražu ne. Darbas regis tęsiasi ištisus metus. Papasakokit šiek tiek, na kaip visą tai atrodo iš vidaus, ta visa organizacinė didžiulio bėgimo renginio pusė. Tai mes dirbam išties visus metus, tai mūsų organizacinė komanda pagrindą branduolį sudaro 3 žmonės, kurie dirba pilnu etatu visus metus, praktiškai vien dėl šito renginio.
Ir tada yra įvairiausios pagalbos, kurie dasijunginėja artėjant renginiu. Tai komunikacija, trasos tverimas, muzikos grupės, scenos priežiūra, medija ir visi kiti dalykai. Tai po to ta organizacinė komanda iš 3 žmonių išauga iki kokį 25 žmonių, o dar savanorių kiekvienais metais mes turim apie 200-250. Tai renginio dieną mes skaičiuojam, kad apie 300 žmonių prižiūri visą tą renginį. Tai vėlgi įspūdingas kiekis, netgi ir maisto užsakinėjant, kokių makaronų visiems, pavyzdžiui, pavalgyti, tai irgi logistinis toks klausimas pasidaro, su viena mašina jau nenuveši, kiek tų mašinų reikia ir panašiai. Tai šiemet turėtų būti apie, jeigu aš gerai skaičiuoju, apie gal 350 žmonių jau dirbančių, turiu omeny visoje trasoje, tai ir ūkis, kuris tvarko tvoras, ir savanoriai, kurie duoda finišo paketus, ir mūsų visas kitas kolektyvas. Na tai vadinasi, belieka mums tik tais priminti visiems šiuo metu mus žiūrintiems ir galvojantiems apie startą arba palaikymą savo favoritų Citadelė Kauno maratone, jog startas birželio 10-ąją, vadinasi maždaug nuo birželio 7-osios galima tikėtis, jog edukacinės veiklos, atrakcijos ir įvairūs kiti įdomus dalykai susijęs su bėgimu ir viskuo, kas aktualu bėgikams ir ne tik. Tai į Kauną kviečiame atvykti kur kas anksčiau nei birželio 10-osios rytą. Visam savaitgaliui. Visam ilgam savaitgaliui. O sekmadienis jau tik tais vyšnė su koncertu, su pramogomis ir bėgimu. Uoga ant to maratono torto. Taigi, šiandieną kalbinome Citadelę Kauno maratono idėjos autorių, patį pirmąjį organizatorių, iniciatorių, Algirdą Pukį. Ačiū visiems žiūrėjusiems, na o mes savo vaizdo siužetų seriją tikrai pratęsime ir toliau. Sekite mus Kauno maratono oficialioje paskyroje Facebook'e ir iki kito susitikimo.